Kalbant apie mokslinės baltistikos ištakas pasaulyje ir Lietuvoje bei Latvijoje, pirmiausia reikia pasakyti, kad baltistika apima visas mokslų kryptis, kurių atstovai nagrinėja baltų dvasinę ir materialinę kultūrą. Tai yra kalbotyra, literatūra, tautosaka, mitologija, archeologija, istorija, sociologija ir kitas. Iš visų minėtų sričių daugiausia pasiekta kalbotyroje. Baltistika, kaip ir kitos mokslo kryptys, yra tarptautinė disciplina. Jos formavimasis ir raida yra glaudžiai susijusi su bendraja humanitarinių ir socialinių mokslų raida, o pati pradžia su lyginamosios istorinės kalbotyros atsiradimu XIX amžiaus antrojoje pusėje, taip pat su išplėtota samprata apie baltų kalbų genealoginę giminystę, kalbų šeimas ir galima rekonstruoti prokalbę, remiantis giminiškų kalbų garsų raidos dėsniais. Rekonstravus indoeuropiečių šeimos prokalbę, pasirodė, kad lietuvių kalba iš visų gyvųjų indoeuropiečių kalbų išlaikė daugiausia prokalbės bruožų. Tai skatino indoeuropeistus domėtis mūsų kalba. Baltistikos pradininku laikomas Adalbertas Betzenbergeris, vokiečių mokslininkas, Karaliaučiaus universiteto profesorius ir rektorius, savo mokslinę karjerą ir gyvenimą glaudžiai susieja su baltų kraštais, ypač su Kuršių nerija. 2022 metais sukako 100 metų nuo Betzenbergerio mirties. Jis gimė 1851 metais. Tobulindamasis Miuncheno universitete susidomėjo indoeuropeistika, pradėjo gilintis į baltų kalbas, ypač lietuvių. Susidomėjimas šią kalbą nebuvo atsitiktinis. Tuo metu Vokietijoje, kaip ant mielių, kilo lyginamoji istorinė kalbotyra, o lietuvių kalba išlaikiusi daug senovės bruožų. Baltų kalbų specialistų Lietuva ir Latvija tada dėja neturėjo. Atsisakęs vietos Vokietijos universitete, Betzenbergeris atvyko į Karaliaučiaus universitetą ir iki mirties jame uoliai dirbo. Atsidavė baltų kalbų ir kultūrų tyrimams, nors viliojančių pasiūlymų dirbti prestižiniuose universitetuose buvo sulaukęs ne kartą. Kodėl būtent Betzenbergeris laikomas baltistikos pradininku? Šį vardą pelnė todėl, kad jo mokslinė veikla apėmė kone visas pagrindinės baltistikos sritis. Nors yra mokslininkų, kurie reikšmingų baltistikos tyrimų yra paskelbę anksčiau. Betzenbergeris, plataus akiračio ir nepaprasto darbštumo baltistas ir puikus vadybininkas, įtraukė į mokslinius tyrimus būrį studentų, pradėjo leisti senuosius baltų kalbų tekstus, steigė mokslo draugijas, joms vadovavo. Važinėjo po rytprūsius, Lietuvą, Latviją, kalbino žmones, užrašinėjo tautosaką, tyrė tarmes, kasinėjo kapinynus ir pilkapynus. Suorganizavo per 100 ekspedicijų į kelias dešimtis objektų. Daugelis Klaipėdos krašto kapinynų buvo pirmą kartą tirti būtent Betzenbergerio. Visos jo ekspedicijos ir net atostogos buvo baigiamos gausiomis publikacijomis, ataskaitomis, dingus radiniams. Šios publikacijos liko vieninteliai archeologinių tyrimų duomenų šaltiniai. Betzenbergerio kalbotyros darbai, knygos, straipsniai, recenzijos yra skirti lietuvių, latvių ir prūsų raštijos istorijai, dialektologijai, lietuvių tautosakai ir literatūros istorijai. Vien jų išvardijimas užimtų nemažai vietos. Geras baltų kalbų, kultūrų ir jų istorijos išmanymas iškėlė Betzenbergerio autoritetą, į jį buvo kreipiamasi įvairiausiais baltistikos klausimais. Betzenbergeris ypač daug nusipelnęs Kuršių nerijos istorijos ir kultūros tyrimams. Neįkainojamos vertės jo veikalai skirti Kuršių nerijos tarmei gyventojams. Tuos gyventojus, žvejus, vadinamosius kuršininkus, kažkada atsikėlusius iš Latvijos Kuršo gubernijos ir kalbėjusius savitą latvių tarme, išblaškė karo audros. Šį kraštą profesorius pamilo, vasaras leisdavo Juodkrantėje. Čia įgijo vasarnamį. Sudegusio vasarnamio vietoje prie vilos Kuršių kiemas 2017 metais pastatytas atminimo paminklas su įrašu lietuvių ir vokiečių kalbomis. Cituoju sutrumpintai.
Čia stovėjo namas, kuriame vasarodavo baltistikos pradininkas, Karaliaučiaus universiteto profesorius Adalbertas Betzenbergeris. Paminklo autoriai, skulptoriai Kęstutis ir Vytautas Musteikiai. Betzenbergerio nuopelnai baltistikai buvo įvertinti dar jam esant gyvam. Buvo išrinktas Lietuvių ir Latvių mokslų draugijų garbės nariu, Lietuvos universiteto garbės profesoriumi. Baltistikos pradininkų paskaitų Karaliaučiaus universitete yra klausęs pirmasis profesionalus lietuvių baltistas Kazimieras Būga. Anksčiau už Betzenbergerį baltų kalbotyros srityje pradėjo reikštis kitas vokietis – Augustas Šleicheris, žymiausias XIX amžiaus vidurio lyginamosios istorinės indoeuropiečių kalbotyros atstovas. Nepaprasto darbštumo mokslininkas, parašęs daug pamatinių veikalų, patobulinęs kalbų lyginamąjį metodą. Didžiausias jo indėlis į baltistiką – pirmoji mokslinė lietuvių kalbos gramatika, išleista 1856 metais Prahoje. Duomenis šiai gramatikai Šleicheris kone pusmetį rinko iš gyvosios kalbos. Mažosios Lietuvos lietuviškų vietovių – Ragainės, Tilžės, Priekulės, Smalininkų, Pilkalnio, Kaukėnų, Būdviečių, Kraupiškių. Daugelis šių vietovių su pakeistais slaviškais vardais priklauso Kaliningrado sričiai. Būdamas gabus kalboms, Šleicheris greitai pramoksta lietuviškai, domisi ne tik kalba, bet viskuo, kas susiję su lietuvių dvasinė kultūra ir buitimi. Jis dalyvauja vestuvėse, krikštynuose, laidotuvėse, pabaigtuvėse, užrašinėja žodžius, posakius ir liaudies dainas. Aistra senovinėms lietuvių kalbos formoms palengvina sunkią kelionę per vargingas valstiečių sodybas. Parašyti mokslinę gramatiką, remiantis gyvąją kalbą ir dar tokiomis vargingomis sąlygomis yra žygdarbis. Šleicherio lietuvių kalbos gramatika turėjo didžiulę įtaką vėlesniems mūsų kalbos gramatikoms. Rašybos formavimuisi ir tam, kad pietinių vakarų aukštaičių, vadinamųjų suvalkiečių patarmė, buvo pasirinkta bendrinės kalbos pagrindu. Šią gramatiką Kauno kunigų seminarijoje naudojosi Antanas Baranauskas, įsivertęs į lietuvių kalbą. Iš jos mokėsi Kazimieras Būga ir kiti lietuvių kalbininkai. Neseniai Lietuvių kalbos institute 2 tomais publikuotas akademinis šios gramatikos leidimas su visais šaltiniais. Kitas didelis Šleicherio nuopelnas baltistikai – pirmas mokslinis Kristijono Donelaičio raštų leidimas. Būtina paminėti ir trečią jo nuopelną – išugdytą mokinį Augustą Leskyną, paskelbusi daug reikšmingų veikalų iš lietuvių kalbos istorijos. Jo atrastas tvirtapradžių galūnių trumpėjimas senojoje lietuvių kalboje vadinamas Leskyno dėsniu. Palygink vienas kitos įnagininko formas su gera, žodžio gale trumpas balsis, ir su gerąja. Prie žodžio galūnės priaugęs įvardį išsaugojo ilgąjį tvirtapradį balsį A. XIX amžiuje būta ir daugiau žymių vokiečių įsitraukusių į baltistikos tyrimus. Tad baltistikos mokslo radimas sietinas su vokiečių lyginamosios kalbotyros tyrėjų veikla. XIX amžiaus pabaigoje lyginamosios kalbotyros ir baltistikos raidai esminį poveikį padarė strukturalizmo pradininko prancūzo Ferdinando de Saussure darbai. Mokslinėje Saussure veikloje didelis vaidmuo tenka lietuvių kalbai. Saussūras padėjo pagrindus baltų kalbų akcentologijos tyrimams. Daugelis filologų yra girdėję Saussure dėsnį, kuriuo jis nustatė, kad senojoje lietuvių kalboje kirtis iš tvirtagalių ir trumpų skiemenų persikėlė į gretimus tvirtapradžius skiemenis. Dėl šio dėsnio veikimo susiformavo 4 vardažodžių kirčiuotės. Saussure baltistikos darbai neseniai išversti į lietuvių kalbą. Baltistikos ištakos Lietuvoje sietinos su Kazimieru Būga, pirmuoju profesionaliu lietuvių kalbininku, lyginamosios kalbotyros išsimokslinimą įgijusiu Sankt Peterburgo universitete. Būga gimė 1879 metais Pažiegėje netoli Dusetų. Nuo mažens įtraukė gimtoji tarmė
jos žodžiai, posakiai. Baigęs 4 klasę mokyklą, tėvų prašymų įstojo į Peterburgo kunigų seminariją. Seminarija netitiko jaunuolio pašaukimo, tad po metų ją meta, praranda tėvų paramą, verčiasi Peterburge pamokomis, dalyvauja lietuvių veikloje, kaupia žodžius būsimajam lietuvių kalbos žodynui. Ir lietuvių spaudoje paskelbė pirmąjį straipsnį kalbos klausimais, gražiu pavadinimu Genys margas, o lietuviška rašyba dar margesnė. Tolesnėme Būgos gyvenime ir akademinėje karjeroje didžiulį vaidmenį suvaidino 2 žmonės – Peterburgo baltistas Eduardas Volteris ir dvasinės seminarijos profesorius Kazimieras Jaunius. Pirmasis, tai yra Volteris, pastebėjęs aistringą Būgos polinkį į kalbos mokslą, pakvietė jį talkinti leidžiant lietuvišką chrestomatiją. Taip pat pakurstė Peterburgo akademikus nusamdyti Būgą apmokamų Jauniaus sekretoriumi. Sekretoriaus uždavinys buvo užrašyti talentingojo savamokslio kalbininko idėjas, padėti parengti spaudai jo darbus. Lyginamai Jauniaus kalbų mokslą susižavėjęs Būga surašė į keletą tūkstančių puslapių. Rankraštis saugomas Vilniaus universiteto bibliotekoje. Supratęs, kad Jaunius savo hipotezių nepublikuos, Būga išleidžia aistiškus studijus, parašytus genialiojo savamokslio įtakoje. Universitete įgijęs mokslinės lyginamosios kalbotyros kompetencijų ir supratęs Jauniaus hipotezių klaidingumą, Būga išsiuntinėja kalbininkams savo studijų autokritiką. Tai liudija jo mokslinį sąžiningumą. Vis dėlto bendravimas su Jauniumi Būgai turėjo ir naudos, nes genialusis savamokslis puikiai mokėjo gimtąją žemaičių tarmę, išmanė ir kitas tarmes. Tad Būga iš jo užrašė įvairių žodžių ir posakių ir gerokai papildė lietuvių kalbos žodynui kaupiamą medžiagą. Baigęs Peterburgo universitetą, Būga kaip gabus absolventas paliekamas jame dirbti. Vėliau vadovauja lyginamosios kalbotyros katedrai Permėje. Tampa profesoriumi. 1920 metais, grįžęs į Lietuvą, Kaune organizuoja lietuvių kalbos žodyno leidimą, profesoriauja Lietuvos universitete, dėsto beveik visus kalbotyros dalykus. Persidirbęs, nualintas sunkios buities, suserga nervų liga ir 1924 metų pabaigoje miršta. Lietuva ir pasaulis netenka jauno talentingo baltisto. Tarpukario Lietuvoje neatsiranda baltistikos centro. Per neilgą gyvenimą Būga paliko ryškių pėdsakų daugelėje baltistikos sričių. Jis padėjo pagrindus didžiajam lietuvių kalbos žodynui. Prieš mirtį išleido 2 svarbius jo sąsiuvinius. 20 žodyno tomų baigti leisti visai neseniai. Tai viso Būgos gyvenimo projektas, kuriuo rūpinosi net sunkios ligos patale. Grįždamas iš Rusijos ir lengvindamas bagažą, atsisakė dalies knygų, bet 14 pūdų žodyno kortelių nepaliko, vežėsi į Kauną. Būga iki šiol laikomas baltų etimologijos ir apskritai istorinės baltistikos autoritetu. Jam dedikuotas ne vienas žodžių kilmei skirtas veikalas. Kaip antai naujausias lietuvių kalbos etimologijos žodynas, kurį išleido lenkų baltistas Wojciechas Smočinskis. Būga išaiškino daugybę žodžių ir savų, ir skolinių kilmę. Nuo neišprususių kalbos švarintojų apgynė tokius žodžius kaip krėslas, atėjūnas ir kitus. Tai, kad lietuvių kunigaikščius vadiname Vytautas, Mindaugas, Gediminas, o prūsų žemės Pamedė, Pagudė, Varmė ir taip toliau, yra Būgos rekonstruota. Rekonstruota remiantis kruopščiomis asmenvardžių ir vietovardžių studijomis. Būga praplėtė mūsų žinias apie priešistorinę baltų gyventą teritoriją, įrodęs, kad 10 Baltarusijos ir Vidurio Rusijos upių vardų yra baltiškos kilmės. Didžiuliai Būgos nuopelnai lietuvių kalbos kirčiavimo tyrimams, taip pat kalbos praktikai ir politikai. Kalbotyros istoriko Algirdo Sabaliausko žodžiais, Būga buvo fenomenalių gabumų, sunkiai įsivaizduojamo darbštumo ir sugebėjimo dirbti kalbininkas, nepaprastas savo specialybės entuziastas. Būgos didybė ypač išryškėjo išleidus jo rinktinius raštus. 3 tomus su rodykle parengė žymus kalbininkas Zigmas Zinkevičius. Būgos atminimas Lietuvoje įamžintas.
Renovuotame gimtajame name Pažiegėje įrengtas muziejus. Vilniaus universitete yra jo vardinė auditorija su Mindaugo Navako ir Petro Repšio kūriniais. Dusetose atidengtas paminklas biustas. Ne viename mieste yra Būgos gatvė. Dusetose Būgos gimnazija. Mokslinės baltistikos ištakos Latvijoje neįsivaizduojamos be Būgos amžininko Janio Enzelino, vienos ryškiausių 20-ojo amžiaus baltistikos figūrų. Baigęs Tartu universitetą, pakviečiamas dirbti į Charkivo universitetą, kur parengė daktaro disertaciją apie baltų slavų kalbų ryšius ir tampa profesoriumi. Susikūrus Latvijos Respublikai 1920-ais grįžta į tėvynę ir pradeda dirbti Latvijos universitete. Kaip Būga Kaune, taip Enzelinas Rygoje ima skaityti svarbiausius kalbotyros dalykus. Jo iniciatyva universitete įsteigiamas baltų filologijos skyrius, o po karo jam pavedama vadovauti Mokslo akademijos kalbos ir literatūros instituto kalbos skyriui. Dar prieškariu Ryga tampa ryškiu baltistikos centru. Nepaprastai intensyviai dirbęs daugiau kaip 60 metų, į indoeuropiečių kalbotyros istoriją Enzelinas įėjo kaip žymiausias visų laikų latvistas. Jis paliko gausybę reikšmingų veikalų, tarp kurių kapitalinė latvių kalbos gramatika, vokiečių ir latvių kalbomis, istorinis 6 tomų latvių kalbos žodynas, parašytas drauge su 2 filologais, Latvijos vietovardžių 2 tomai, senųjų prūsų kalbai skirtas darbas latvių ir vokiečių kalbomis. Įspūdingai atrodo Latvijos mokslininkų išleisti jo rinktiniai raštai, 6 stambūs tomai. Mokslinė Enzelino veikla buvo įvertinta tiek Latvijoje, tiek užsienyje. Jis buvo išrinktas daugybės mokslo organizacijų nariu, apdovanotas įvairių šalių ordinais ir medaliais. Apibendrinant, galima pasakyti, kad baltistikos mokslo ištakos yra susijusios su lyginamosios kalbotyros mokykla, susiformavusia XIX amžiuje Vokietijoje. Vokiečių mokslininkų buvo atrasti keli svarbus baltų kalbų istorijos dėsniais. Didelį impulsą baltistikos raidai davė struktūralizmo pradininko Saussūro lietuvių kalbos istorinės akcentologijos tyrimai, mums palikę ir jo vardu pavadintą dėsnį. Baltistikos mokslo pradžia Lietuvoje neatsiejama nuo Kazimiero Būgos, o Latvijoje nuo Janio Enzelino, didžiausio visų laikų latvisto. Su jumis buvo Bonifacas Stundžia iš Vilniaus universiteto baltistikos katedros. Ačiū, kad žiūrėjote. Jei turite klausimų, susisiekite.